teko praleisti vasarą su rinktinė, dalyvauti Europos čempionate, tai tiesiog norėjau paprašyti pasidalinti įspūdžiais ir galbūt kažkoks vienas įsirėžęs yra momentas. Nežinau, tai įspūdžiai tikrai patys geriausi asmeniškai, tai yra fantastinė patirtis, aišku, labai gaila, kad tas čempionatas mums baigėsi taip, kaip jis baigėsi, bet apskritai tą visą pusantro mėnesio, kiek aš ten praleidau pasiruošimo stovykloje, draugiškose rungtynėse, pačiam čempionate, tai vertinčiau viską teigiamai iš asmeninės patirties, vis tiek būti tarp tokių žaidėjų, matyti viską iš arti, sakau, tai buvo kažkas fantastiško ir treniruotėse, ir visur. Pamatai tą, koks yra kontakto lygis, koks žaidėjų pačių lygis ir tikrai, manau, daug tos naudos atneši ir pasitikėjimo, ten aišku, negrojo aš tais pirmais smuikais, labiau pagalbinis buvo tas žaidėjas, bet, sakau, kiek išeidavau, tai stengdavusi atiduoti visą save ir labai, nežinau, viskas labai patiko šitas visas praleistas laikas. Kol kas neteko pažaisti užsienį, bet kaip tau tokia idėja, ar norėtum išbandyti legionieriaus karjerą, ar galbūt esi nusižiūrėjęs kokią nors šalį, kur tikrai labiausiai norėtųsi išsibandyti? Ko gero, taip jis iš karto krenta į Ispaniją, tiek tai yra stipriausias vietinis čempionatas, kur ten jau būti yra labai geras pasiekimas ir tikrai nespjaunu užsienį, tikrai noriu kažkada save išbandyti. Už šią vasarą praktiškai buvau vieną koją, atrodau Zaragozos klube, bet tiesiog gavosi, kad Vulsų sąlygos ir visa kita pasirodė geresnis variantas ir nusprendžiau likti Lietuvoje, bet jeigu sakau, ateityje atsiras kažkokie irgi geri pasiūlymai, tai tikrai nespjaunu ir turbūt jo, iš šalių tai tokia Ispanija, Italija atrodo irgi visai būtų smagu, tai vat Vokietija ta pati, vat šitos ko gero trys šalis, kur man atrodo norėtųsi kažkada išbandyti save. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Kuri tau Lietuvos krepšinio arena arčiausiai širdies, kur labiausiai lauki tų rungtynių? Taip, visą laiką vis tiek smagu žaisti Kaune, pats esu kaunietis, augęs Žalgirio sistemoje, tai žaidžiant prieš vis tiek geriausia Lietuvos komanda, sakykime, toj didelėje arenoje, tai visą laiką šokia, nežinau, minimaliai sentimentai sukyla, vis tiek daug draugų pažįstamų ateina, tie patys tėvai, tai toks vis tiek yra kažkoks išskirtinis jausmas žaisti Žalgirio arenoje, tai turbūt ją ir išskirčiau. Pernai teko žaisti Eurocup'e prieš nemažai tikrai labai pajėgių Europos komandų, šiemet Europos čempionato turėjai. Gal galėtum sudaryti startinį penketuką iš žaidėjų, prieš kuriuos teko žaisti, kurie tau labiausiai įsiminė galbūt kažkokios mikrodvikovos arba kurie tokie buvo didžiausi? Taip, nežinau, gal paėmus Eurocup'ą, nes žinčiau Europos čempionatė, tai čia galima labai lengvai sudėlioti ant tos visus Dončičius ir taip toliau, bet Eurocup'e labai įstrigama, pavyzdžiui, to McCollumo žaidimas iš Lokomotyvo. Toks atrodo mažiukas, skūdas, bet greitas, taškus žino kaip įmesti ir tikrai mes ten su jo vargome labai. Įsiminė iš Kevinas Panteris iš Partizanų, irgi geras koreris, irgi mums daug vėdų pridarė ir tikrai nu, visi tie judesiai, kūno plastika, matosi, kad aukšto lygio žaidėjas ir taip pat labai į akis iškarkito Motlis iš Lokomotyvo, kur dabar Fenerbahčiai išėjo, irgi didelis žmogus, gerai ginasi, ilgos rankos ir kūnas geras ir tikrai, manau, bus dominuojantis centras Eurolygoje, tai atšiau šitą trejetuką turiu, kurie labiausiai turbūt krito į akis, o dar kokie du žaidėjai, nežinau, kažką gal pritemčiau, bet dabar nesugalvoju. Kokį su krepšiniu susijusį filmą rekomenduotum pažiūrėti žmonėm? Tai kosminis krepšinis. Šiaip nežinau, dabar sakė Hustle'tas labai geras iš jo, dar pas nespėjau pasižiūrėti, bet visi labai rekomendavo. Bet išmatytų, nu, tai kosminis krepšinis, aišku, klasika, arba sakyčiau Coach Carter, irgi neseniai pasižiūrėjęs, iš tikrųjų nebuvau matęs, irgi paliko gerą įspūdį, tai tikrai va, šitie filmai, kur būtų verta pažiūrėti kiekvienam krepšinio fanui. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.